Labadiena, jūs žiūrite specialią LNK žinių laidą, studijoje Šolandas Vilkončius ir dabar trumpai apie tai, ką matysite šią valandą. Prasidėjo mūšis dėl Kijevo. Ukrainiečiams pavyko savo rankose išlaikyti du oro uostus, tačiau Rusijos puolimas tęsiasi. Spėjama, kad Kijevas gali būti užimtas per artimiausią dieną ar kelias. Jungtinės valstijos ir Europos Sąjunga skelbia sankcijas Rusijai, bet jos tiesiogiai nepritaikytos Putinui ir Rusija toliau lieka bankinėje SWIFT sistemoje. Šimtai pabėgėlių iš Ukrainos vyksta į kaimyninę šalis. Daugiausiai moterys ir vaikai šaukiamojo amžiaus vyrams nuo 18 iki 60 iš Ukrainos išvykti uždrausta. Dalis pabėgėlių atsidurs ir Lietuvoje. Rusija veržiasi gilyn į Ukrainą. Šiuo metu iš Baltarusijos pusės įsiveržusi Rusijos kariuomenė juda į sostinę Kijevą. Jungtinių valstijų žvalgyba spėja, kad Kijevas gali būti užimtas per artimiausias dienas. Amerikos Pentagono vadovas Lloydas Austinas sakė, kad Rusijos mechanizuotosios pajėgos, judančios iš Baltarusijos, buvo maždaug už 32 km nuo Kijevo. Ukrainos gynybos ministerija nurodė Kijevo gyventojams pranešti apie pastebėjimą vietos Rusijos karius ir pasigaminti molotovo kokteilius okupantams neutralizuoti. Ukrainos kariuomenė susprogdino tiltą per Teterivo upę ties